Gavom dovanų iš Max Speeding Roads. Tai čia kaip ir iš pavadinimo, tai kaip ir švaistiklė yra ir mes į Starletą būtent tuos švaistiklius kaltinius sudėjom, bet jie ne tik tuos dalykus gamina. Taip pat įvairiausių atsarginių dalių ten mašinom, kaip vairų kolonėlės, visokių generatoriai, starteriai, elektrinės, neelektrinės detalės. Žodžiu, bent jau užsukit akių paganyt, nes tikrai visai įdomių dalykų ten yra. Galit rast nuorodą video aprašyme. Gamina švaistiklius, turbinas ten visokas universales, ką atradau visai neseniai ir gali būt, kad Starleto upgrade'as bus irgi. Taip pat ten šiaip daug atsarginių visokių detalių, koilai ir žodžiu visokių kitokių reikaliukai. Tai va, o mes pasiėmėm, tiksliau sakant, mums atsiuntė dovanų variklio pastatymo komplektą. Gaila, kad jisai šiek tiek pavėlavo, nes čia kaip tik dabar dariau vieną varikliuką. Bet, žodžiu, viskas tvarkingai. M62 variklio šito seno gero V8, su vanusais yra visi šitie fiksavimai, tvarkingai, supranti, viskas gražumėlis. Šitas reikalas skirtas vanusos solenoidam atsukt. Čia įtempėjo, vienu žodžiu, vietoj įtempėjo toksai blokelis ir šičia paskui tas įtempė grandinę, kad viskas sureguliuot, nes ten tas įtempės į dangtelį ten įsidedau, tą dangtelį reikia nuimti, žodžiu, ten visokį tokį bairį. Čia laikikliai tarp velenėlių, grandinės įtempėjo laikikliai. Čia toliau velenėlius sukiuoti reikia kur vanusą pastatinėti ir ši čia paskui būtent velenėlius pastatyti, užsifiksuoti 5-8 cilindro ir 1-4. Čia kai matom yra šiek tiek kampas, tai kaip kai kurių modelių tai yra tiesiog 9 laipsnių, ta prasme žiūrint pagal šitą liniją 9 laipsnių kampas. Paėmė, gali ten su kokiu kampuočiu išsimatuoti, viskas būna čiki. O čia yra šiek tiek pasvirimas ir žodžiu taip iš akies nelabai pastatysi normaliai. Nu, pastatysi, kad užsivestų važiuotų, bet iš tikrųjų, kad gerai pastatyti, tai vat reikia šitų įrankių būtinai. Toliau čia vanuso, tiksliau velenėrio skaičiuotuvas pasistato irgi. Kaip naujesnių variklių BMW irgi yra ten specialūs tokie fiksatoriai, tai čia irgi tik tai toks kitoks miški, žodžiu, prisisuka prie galvos ir tada tas skaičiuotuvas į tą skilutę viskas pasitaiko, suprantim, susirenka ir tada variklis, kai sukasi, žino, kad ten, kur yra velenėlis kaip kas ką ir vėlgi šito dalyko be įrankių niekaip nepasidarysi. Viena ir kitai galvai čia yra, toliau čia veleno fiksatorius yra, kaištis ten tam top dead center ir ši čia yra dabar skirtinga modeliam ten. Bet čia aišku visokios dokumentacijos smagus reikaliukai. Taip pat garantija porą metų ten, kiek žinau, už tiem reikalam visiems, tai aišku tokiem įrankiam, tai čia nu, nelabai čia kas gali sugest, nebent sugadini, bet tada garantija aišku negalioja. Tai žodžiu ir tiek apie šitą reikalą. O toliau turim M52TU dviejų vanusų, M54, M56. M56 tai čia amerikonų kažkoks variantas, kur ekologijos standartus turi atitikti, tai praktiškai mes jo turbūt gyvenime nematysim. Na ir čia vėlgi tie patys geri reikaliukai visi reikalingi. Tai čia vėlgi grandinės įtempimui, kai reguliuoji tą degimą visą pastatinėjai. Šito tai reikalo, nežinau, niekad neprireikė man, tai nežinau, kur tiksliai čia jisai dedasi, bet reiks pasidomėti. Šitas realiai irgi lygiai tas pats. Čia taip, kaip kokiam vanusui išpompuot. Toliau, velenėlių aišku pastatymas. Tada vanusų pozicijos toksai kaip fiksavimas, kad nu, užveržiant juos, kad stovėtų taip kaip reikia būtent. Ir dar turim čia, kur tarpusavį žvaigždutės susistato. Irgi žodžiu sustatai, nusėminau šičia ir didėjo nuo variklio. Taip pat čia aišku alkūninių kaištis ir kaiščiukas grandinės įtempėjui tarp velenėlių, žodžiu zeba. Kaip tik neturėjau nuosavų šitų komplektų ir labai pasitarnau smagiai dabar jie. Dujininkai neįdės fiškės, tai Lukas įdės fiškę. Šiaip prisipažinsiu, ne kiekvienam dedu fiškės, taip fainai viską čia supranti, kaip kad dujininkas turi padaryti iš karto. Bet šį kartą čia, kadangi draugelio mašina, tai padarysim tvarkingai pilnai, kad kitą kartą ardant viskas atsijungtų normaliai, o nereiktų ten saloną knistis, kad ištrauk laidus ten kažkokius dujų. Fiškutę vageninę paėmėm, bus kaip originalas. Go, go.
apžiūrėjom viską ir radom čia tokių visokių dalykėlių, kur reikės pakeisti, tvarkyti ir panašiai. Tai čia guoliukas čirpia, šitas termomova, kur dedas, irgi čia guoliukas toksai trikampas įdomus, irgi čirpia, pakeisim. Toliau variklio kronšteinas, pagalvė, čia tokia priekį stovinti, kad nu, stabilizuotų ten kažkaip tą variklį, žodžiu, papildomai. Jis yra nulūžus, čia žodžiu skambinau, sakė, kad tokia kaip ir lygeliai čia jų yra. Tai esmė, kad šitą irgi kronšteiną greičiausiai keisim, pasieškos draugelis. Toliau čia per voštų dangtelio tarpinės sunkiasi šiek tiek cipaliukas abiejose pusėse, tai greičiausiai ir tarpinės šitas keisim. Tada dar čia matom, kad apsišikaliuoja viskas cipaliukais irgi gale. Atrodytų, kad čia riebokštis beteliai, tai čia gaunasi taip, kad pagrinde greičiausiai bėga per šičią. O per šičią šitoj vietoj čia yra toksai kaip nubėgimo, jeigu kas susikaupia, tai tiesiog čia nubėga. O kas susikaupia tarp galvų, per vidurį. Reiškia, ten kaip irgi pasišviečiau, kad yra per vidurį ten pašlapiavę, kažkur leidžia čia irgi. Taip pat gali būti per voštų dangtelių tarpinės, šiek tiek lygtais irgi žiūrėjau parasoje. Tai gali būti, kad bėga tiesiog per į vidurį viskas. Taip pat kaip ten iš lauko bėga į lauką, tai čia į vidų irgi. Ir bėga čia ir tada subėga, susirenka viskas, bėga per čia ir viskas čia apibėga ir atrodo, kad per galinį riebokšlį. Tai bet kokiu atveju pakeisim galinį riebokšlį. Taip pat šitą nusimsim dangtelį dar. Irgi čia užsandarinsim tvarkingai, tarpinį spėjų negausim. Bet ant hermetiko pasodinsim. O toliau tai čia aišku imsim įsiurbimo kolektorių dar pasižiūrėti, ar viskas ten gerai, nes čia vėl nežinau vėlgi kur čia kas, kokie aušintuvai ar kas. Jeigu ką ten vėlgi pakeisim tarpinėlę kokią kažkotais, ką ten rasim, nes nu žodžiu, kai jau taip įsilupi viską žiūri, tuo labiau, kad tepalo bėgimo reikalai, nu tai jau jeigu žiūri ir tvarkai, tai reikia žiūrėti ir tvarkyti. Vairo kolonėlę čia Kaune į Vairomą buvom nuvežę dar, nes čia žodžiu sakė, kad barška jinai, ta prasme važiuojant, draugelis sakė, kad barška. Viskas ten važiuoklę tvarkės kelis kartus jau ten, tai esmė, kad likus kaip ir buvo kolonėlį nuvežiau, tai sakė, kad jo biškį yra padilus, bet jinai susireguliavo tas, nu taip sakant, kur padilimas, tai susireguliavosi viskas ir sakė, tikrai neturėtų barškėti. Nebent, sakė, ant tiesiai vairų esančio, jeigu sukioji vietoje atsistojęs, gali kažkas biški jaustis, ten koks laisumas, minimalus ar kas, bet kokiu atveju mažesnis negu prieš tai, o prieš tai buvo problema pagrinda, kad barškėjo, tai žodžiu, viskas čia bus ok. Nes kitu atveju tai reikia kitos kolonėlės, o šrotinės jos visos bus jau padėlė. Tai dėsim atgal ją, aišku, ją įdėti lengviau, kai variklio nėra, nes lengviau prieiti varžtus. Čia tie varžčiukai, tai du šitam gale yra. Ir vienas anam gale. Šiaip nėra siaubingai, kad jinai sunkiai čia sudėtingai išsiimtų tą kolonėlį. Tik tai aišku, vėlgi kai tas variklis vietoj būna, tai sunku prie atvarščiukus atsukti. Viduje ten aišku irgi atsisuka nu ta vairaus virtis pati. Čia dar dėžė nuimant pūslė liko ant variklio, už tai, kad ten tas centras kažkaip prikepęs biškį buvo. Tiesiog žodžiu, tai kai dėžę nuimt, tai irgi taip nelengvai nukrapščiau aš dar ją. Tai žodžiu, čia įstatymą atgal viską, čia tas įstatymas, tai kaip ir žinot, kas susidūrė, kas ne, su tom puslėm, kad yra ten keli dantračiai, finalinis ten, tai yra tepalas ir blys, žodžiu, nu, kaip jau sakant. Tai kai ją dedi, tiesiog, nu, iš pradžių klinkt, tada sukioji klinkt, dažniausiai trys būna tos, tie, supranti, klinktelėjimai į vidų. Bet esmė, kad jo reikia įsitikinti, kad iki pat galo jinai įsistatė. Kaip įsitikinti, nu, tai čia nuo šito paviršiaus matuot galima, koks yra tarpas čia. Ir tada, kai yra čia aišku smagratis uždėtas, tada pasimatuot, kiek smagratio prisukimo vieta yra nuo šitos vėlgi plokštumos. Tai čia yra ta pati plokštuma, kaip ir ši čia gaunasi, nu, kaip užsideda dėžį. Ši čia turi būti atstumas biškį didesnis ant dėžės matuojant, o ant variklio matuojant turi būti biškį mažesnis. Už tai, kad dar puslė turi ir laisvumo turėti šiek tiek judėti. Pirmiai atgal, ten gal milimetras ar kiek, žodžiu, kažkas tai kažkiek, tai turi būti šiek tiek. O jeigu atstumas čia yra, pavyzdžiui, mažesnis, negu matuojant šį čia smagratį, tada reiškia, mūsų puslė neįstatyta iki galo ir tada vigulina mes toliau, kol įsistatome. Gali reikti ten ratą prasukti, nu žodžiu, esmė, kad yra kritinis dalykas įstatyti puslę, jeigu ją išėminėjom arba, nu žodžiu, kažkaip tai teko
Realiai bet kokiu atveju, nors ir jinai nebuvo iškritus, nieko ten viskas atrodo ok, bet visada reikia pasitikrinti, tiesiog pasukinėti, pavartyti visai ją stumint į tą žodžių įstatymo padėtį. Nes vat, jeigu su neįstatyta pusle bandysim uždėti dėžę, ten pritraukti su varžtais, o tada tai prisidarysim reikalų. Ir gavom tą kitą kronšteiną pagalvės, čia žodžiu šitas skaičių lūžę čia yra. Ir kaip matom, čia jau bus pasimokę iš klaidų, nes skiriasi tvirtumų, nu, matosi, kad sutvirtinta šitas yra. Taip pat pažiūrėjus iš kitos pusės, galim irgi matyti skirtumą, kad čia tiesiog va, toksai, nu, žodžiu, žymiai silpniau, o čia yra pertvarų pridaryta ir pačios pertvaros storesnės negu ši čia. Taip, kad jeigu pas jūs lūžo tas kronšteinas, tai reiškia jis lūžo už tai, kad senesnio modelio buvo. O šitas faceliftas jau turėtų tikrai nelūžti, nes jisai žymiai tvirčiau padarytas. Dar čia pagalvė yra šita išplyšus, tai irgi reiks surast naują užsakyti.